Šiandien išnekėsime, kaip Dievas kalba mums ir kaip mums atsiliepti jo pašaukimą. Sveiki, žiūrintys programą Katalikiški dalykai, skirtą norintiems evangelizuoti pasaulį. Aš jūsų vedėjas Pablas Fernandesas. Pirmiausia, noriu pasakyti, jog mes buvome sukurti Dievo, kuris beprotiškai mus myli. Jis turi planą kiekvienam iš mūsų, pašaukimą nuo amžinybės. Šis planas parinktas neatsitiktinai ar dėl kaprizo. Jis sukūrė ir pažįsta tave, jis pažįsta mus tobulai ir jis žino, kad su šiuo planu būsime laimingi. Žinoma, dabar galime užduoti klausimą, kaip galiu atrasti šį Dievo pašaukimą? Turbūt nelabai tikėtina, kad Dievas tau paskambins telefonu. Sekundėlė. Alio. Alio, čia Dievas. Atsiprašau, pakartokit, kas būsit. Dievas, tavo kūrėjas, nori apreikšti tau tavo pašaukimą. Dabar? Taip dabar. Ar tu pasiruošęs? Na gerai, klausau. Kągi, greičiausiai jums taip nenutiks. Mūsų pašaukimo, kad ir koks jis būtų, atradimas yra procesas. Kai kuriems reikia daugiau laiko, procesas sunkesnis, kitiems mažiau. Bet iš esmės šis procesas vyksta per maldą, kalbant su Dievu ir klausantis Jo. Kai kas sako, kad Dievas jiems tiesiogiai nešneka. Greičiausiai Dievas tau kalbės netiesiogiai, bet per draugą, per ištrauką iš Evangelijos, bet ką. Šventoji dvasia gali naudoti bet kokį dalyką bendravimui su mumis. Be abejo, to neužtenka. Svarbiausias dalykas yra mums patiems būti visiškai atviriems, nes jeigu melsimės šitaip, o Dieve, aš atsiduodu tavo valiai, kad ir kaip sunku būtų, aš tai padarysiu, bet ką tikrai išskyrus celibatą. Na, žinai, man nelabai patinka ta idėja. Bet viskas tavo valioje, ką tik nori padarysiu, na ir idėja būti misionieriumi, palikti savo šalį, savo šeimą, to tai nenoriu, Dieve. Bet be to tai darysiu, ką tik tu nori, kad daryčiau. Ir jeigu turėčiau šeimą, nedaugiau kaip 2 vaikų, bet kitką, ką norėsi, tikrai padarysiu. Tikrai Viešpatie, visur tavo valia. Aišku, jeigu šitaip melsimės, sakydami Dievui taip, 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 be širdies gilumoje galvodami ne, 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 tai priliktų prausimusi dušė su skėčiu. Įsivaizduojat? Dabar papasakosiu jums 15-mečio Lenko vaikino Raimundo Kolbės istoriją. Maldoje supratęs, jog Dievas iššaukė vienuoliškam gyvenimui būti pranciškonu, jis dosniai atsiliepė į šį pašaukimą. Bet be bejonės netrukus prasidėjo gundimai. Iš vienos pusės savo viduje Raimundas jautė troškimą stoti į armiją, tarnauti Lenkijai. Iš kitos pusės jis turėjo troškimą gelbėti sielas atsiduoti vienuoliškam gyvenimui. Galiausiai jis nusprendė stoti į armiją ir kai jau norėjo pranešti žinias savo rektoriui, suskambo varpas. Be abejo, jūs dabar galvojate, na ir kas iš to, kad suskambėjo varpas. Bet tai svarbu, varpas leido jam suprasti, kad jo mama atvyko pranešti jam žinę, kad jo jaunesnysis brolis irgi stos į pranciškonų ordiną. Tai padrasino ir padėjo Raimundui sekti savo pašaukimą. Šiandien mes žinome Raimundą kaip šventąjį Maksimilijoną Kolbę. Jis evangelizavo Indiją, Kiniją, Japoniją, jis įkūrė miestą paskirtą mergeliai Marijai, kuriame greitai apsigyveno daugiau nei 900 vienuolių. Jis įkūrė žurnalą, buvo išmaldos kankinys, jis buvo neįtikėtinas vyrukas. Jeigu norite daugiau sužinoti apie šio šventojo gyvenimą, spauskite čia ir pažiūrėkite nemokamą dokumentinį filmą YouTube. Sekundį įsivaizduokime, kad šventasis Maksimilijonas Kolbė būtų įstojęs į armiją ir nebūtų siekęs savo pašaukimo. Galbūt dabar niekas jo neatsimintų, jis nebūtų turėjęs pilnatviško ir laimingo gyvenimo. Įsivaizduokit, koks būtų buvęs jo gyvenimas, jeigu jis būtų užsirašęs į armiją. Ačiū Dievui, kad taip nenutiko. Kodėl? Todėl, kad šventas Maksimilijonas Kolbė kilniai atsiliepė į Dievo kvietimą.
Ir tu. Taip, taip tu. Ar pagalvoji, kad Dievas jau nuo amžinybės turi planą tau, kad galėtum būti iš tikrųjų laimingas? Pagalvok apie visus žmonės, kurie priklauso nuo tavo vienintelio, taip. Savo rankose tu laikai daugelio sielų išgelbėjimą. Atsakyk jam. Pradėk apie tai galvoti dabar ir nusineš tai į maldą. Jeigu nori, tu taip pat gali pasidalinti šio video su savo draugais, taip evangelizuodamas pasaulį. Taip pat gali sekti mus čia, Twitter'yje ir Facebook'e, užduoti mums klausimus apie savo abejones, kiekvieną savaitę siūlyti temas naujiems video įrašams ar tiesiog komentuoti, ką nori. Šios laidos laikas jau baigėsi, bet prisimink, Dievas turi planą, kaip tave padaryti laimingą. Iki kito susitikimo.